Turbūt psichologai yra viena iš tų genčių, kur savo teritorijų apsaugojimai yra ypač jautrus. Jie į bet kokius bandymus įsibrauti savo teritoriją žiūri įtariai. Edukologai šia prasme yra liberalesni, jie įsileidžia ir kitų sričių atstovus. Na, gal pradėsiu nuo atmosferos. Atmosfera buvo labai, sakyčiau, šeimyniška. Ganėtinai glaudžiai bendradarbiavom, kadangi ir dėstytojų mažai, ir studentų buvo mažai. Tai visi vieni kitus pažinojom. Mes, aišku, pažinojom visus dėstytojus, o dėstytojai mus visus pažinojo. Ir todėl tie santykiai buvo ganėtinai tokie draugiški ir artimi. Mes jautėmės šiek tiek privilegijuoti, palyginus su savo kolegomis iš istorijos fakulteto, kadangi, na, mus gerokai mažiau spaudė ideologiniai rėmai. Mes studijavom užsienio autorius, psichologija vis tik tai rėmėsi daugiausia užsienio autorių darbais. Knygos buvo prieinamos Vilniaus universiteto bibliotekoje. Tai šia prasme mes jautėmės, na, galbūt šiek tiek laisvesni, galbūt šiek tiek įvairiapusiškesni, kadangi galėjom gauti informaciją iš įvairių šaltinių. Na ir žinoma, dėstytojo asmenybės taip pat turėjo nemažai įtakos. Visi dėstytojai buvo puikūs, ir docentė Rimkutė, ir docentas Uslavičius, ir žinoma, tuometinis katedros vedėjas docentas Lapė, bet be abejo, išskirtinė asmenybė buvo profesorius Gučas. Profesorius Gučas mums buvo jungtis su nepriklausoma Lietuva, kadangi jis buvo tuo metu gavęs išsilavinimą, jis, jo ir paskaitos būdavo kitokios, kadangi jis iš anų laikų atsinešė tą darbo universitete būdą. Ir turbūt labai svarbu, ir tai buvo dar viena mūsų privilegija, kad tai buvo tokia nenutrūkstama gija, siejanti mus su nepriklausomos Lietuvos laikais, su to mato psichologijos mokslu. Ir, na, ta gija nebuvo nutrūkusi sovietmečiu. Na, jeigu atvirai, tai atmetimo būdu. Nors mokantis mokykloje, man neblogai sekėsi ir matematika, ir gamtos mokslai, ir galbūt daugiau galvojau apie technines specialybes, bet paskutiniais mokymosi metais kažkaip labiau mane patraukė humanistika, socialiniai dalykai. Ir tada aš jau pradėjau darytis po šitą sritį. Ir, na, turbūt ne paskutinį vaidmenį ir vaidino tai, kad tie socialiniai mokslai buvo daugiau ar mažiau susiję su ideologija. Aš pagalvojau, istorija bus ideologizuota. Žurnalistika bus esamos valdžios ruporas. Ekonomika kelsi socialistinę ekonomiką. O psichologija kaip ir mažiau su visu šito susijusi, kadangi tai yra apie žmogaus sielą. Ir taip galiausiai apsisprendžiau, kad rinksiuosi šitą specialybę. Nu, galų galiai skambėjo įdomiai, mažai aš tada apie tą psichologiją žinojau. Na, bet patrauklus buvo šitas pavadinimas. Ir kaip jau sakiau, man atrodė, kad tai vis tik tai daugiau apie žmogaus vidų, o ne apie tą socialinę aplinką, kurioje gyvename. Tema skambėjo taip. Paauglių ir jaunimo su akcentuotais charakterio bruožais grupinė psichologinė korekcija. Baigęs universitetą, aš dirbau praktinį darbą, šeimos santykių konsultantų dirbau, dirbau psichiatrijai ligoninėje Vasaros gatvėje, dirbau konsultantų profesinio orientavimo centre. Ir štai to
praktinio konsultavimo darbo metu, na, kaip jaunas specialistas, dažnai susidurdau su jaunais žmonėmis, kurie dėl įvairių priežasčių ir ligoninėje lankėsi, ir šeimos konsultacijoje dalyvaudavo kaip šeimos nariai. Va, ir aš tada, na, domėjausi, kokios yra priežastys, kodėl tiems jauniems žmonėms yra sunkiau. Kokiais charakterio bruožais jie pasižymė, kaip jiems galima padėti. Na, ir vienas iš galimų būdų, kaip padėti, tai yra darbas grupėse. Kas ir šiandieniniai psichologija yra labai paplitę ir praktikuojama. Na, ir būtent atsispirdamas nuo tos praktinės veiklos, na, aš nusprendžiau, kad tai būtų galima padaryti ir mokslinio darbo tema. Na, Lietuvoje tuo metu nebuvo galimybių gintis. Teko ieškotis variantų plačiojoje Tarybų sąjungoje, kaip turbūt ir nemaža kita dalis mūsų pradedančių mokslininkų. Leningradas vėlgi tai buvo šiek tiek demokratiškesnis miestas palyginus su Maskva, ten buvo šiek tiek laisvesnė mintis. Na ir psichoneurologinis Bechterevo vardo institutas kaip tik to ir garsėjo. Į Vilniaus universitetą aš atėjau 1992 metais, kuomet jau pagrindinis virsmas buvo įvykęs. Taip, kad aš šitos procesus stebėjau daugiau iš šalies, ne tiek kaip Vilniaus universiteto darbuotojas, kiek kaip aplamai psichologų bendruomenės narys. Ir tuomet dėjosi labai įvairūs dalykai, įdomus, dinamiški. Lietuvos psichologų sąjunga atsiskyrė, tapo nepriklausoma, pradėjo burtis įvairios grupės psichoanalitikų, humanistinių psichologų, grupinės terapijos, kas man buvo artimiausia specialistų. Leidom savo laikraštuką, Lietuvos psichologas vadinosi, gal kokie trys numeriai išėjo. Taip, kad labai dinamiški buvo tie pokyčiai, buvo labai įdomus metas. Bet, kaip jau sakiau, tai, kas vyko paties universiteto viduje, tai man jau mažiau teko stebėti. Aš atėjęs dirbti į universitetą, jau radau tos pokyčius įvykusius. Taip, iš tikrųjų, ir savo likšeliniai veikloj aš daug dirbau su jaunimu, kuris buvo iš esmės mokyklinio amžiaus. Aš po truputį pradėjau skaityti paskaitas ir tuometinio mokytojų tobulinimosi institute, ir pedagoginiam. Kitaip sakant, pradėjau po truputį dirbti su mokytojais, kurie moko tokio amžiaus paauglius jaunuolius. Na, o kaip įvyko tas posūkis į švietimo vadybą, tai turbūt patraukė tai, kas nauja. Kadangi sovietmečio švietimo vadybos kaip po tokios nebuvo ir jos nereikėjo. Įvairių lygių švietimo vadovai, pradedant mokyklų vadovais ir baigiant aukščiausio lygmens vadovais, jie savarankiškumo praktiškai neturėjo. Ugdymo planai buvo tvirtinami Maskvoje, mokyklų organizavimo būdai irgi buvo nuleisti į centrinės valdžios, tai ką tu ten savarankiškai pas galėjai daryti. Pagrindinis tavo privalumas buvo tiesiog stropiai vykdyti nurodymus. Ir štai nepriklausomybė, mokyklos tampa savarankiškos, direktoriai turi patys priimti sprendimus, o nei praktinės patirties, nei teorijos nėra. Ir štai tada taip atėjo metas švietimo vadybai, kadangi tai buvo tokie nearti dirvonai, tai aišku, jaunas žmogų, kuriam šiek tiek daugiau virš 30, tokie nauji dalykai neretai traukia. Ir tada nusprendžiau šito imtis. O kuo čia dėta psichologija? Be abejo, psichologija labai glaudžiai susijusi. Kadangi psichologija yra fundamentalus socialinis mokslas, kuriuo remiasi dauguma taikomųjų krypčių socialiniuose moksluose. Pedagogika, vadyba, kitos rytis, jos didelė dalim remiasi psichologinėmis teorijomis.
Taip, iš tikrųjų, kadangi kokią ūkdymo srytį be paimsi, ten neišvengiamai turėsi remtis psichologija. Jeigu mes kalbam apie mokymą, mokymas paremtas psichologinė išmokymo teorija. Jeigu kalbėsime apie asmenybės brandą mokykloje, tai remiasi asmenybės teorijomis. Jeigu mes kalbėsime apie mokinių socializaciją, jinai remiasi socialinė psichologija. Ir galima tą sąrašą tęsti toliau, kitaip sakant, tai yra pagrindas. Ir jeigu tenka dirbti edukologijos srityje, tai be abejo, na, tas psichologinė širdis ten neišvengiamai egzistuoja. Iš tikrųjų, tas ryšys buvo glaudus ir taip mes žinome iš istorijos, kad egzistavo pedagogikos ir psichologijos katedra sovietmečiu. Prieš man pradedant studijuoti tos katedros atsiskyrė, bet iš dalies ir dėstytojai buvo bendri, žodžiu, ta veikla buvo persipinusi. Dabar mes turime atskirus institutus ir atvirai pasakius, galimybę vėl sugrįžti bendru stogu aš labai abejoju dėl tos paprastos priežasties, kad abi šios rytis labai įsiplėtė. Tai jau būtų, na, vis tik didelė įvairovė. Jeigu mes prisiminsim manos laikus, tai psichologija turėjo keletą tokių svarbesnių krypčių dabar psichologijos. Vis tik tai interesų laukas labai įsiplėtė ir tą patį galima pasakyti apie edukologiją, kuri įsirutuliojo iš tuometinės pedagogikos. Būtų per didelį įvairovę, būtų per didelis margumynas, būtų sunku abiems rytim rasti savo vietą. Tai turbūt viena. O antras dalykas, akademinės gentys paprastai saugo savo teritorijas. Ir turbūt psichologai yra viena iš tų genčių, kur savo teritorijų apsaugojimai yra ypač jautrus. Jie į bet kokius bandymus įsibrauti savo teritoriją žiūri įtariai. Edukologai šia prasme yra liberalesni, jie įsileidžia ir kitų sričių atstovus, bet psichologai nepraranda budrumo ir saugo savo sienas. Ir tai turbūt būtų dar viena priežastis, kodėl, na, toksai persipinimas, koksai kažkada tai buvo, šiai dienai vargu ar įmanomas. Ir man atrodo, kad tai yra gerai, kiekvienas mokslas turi eiti savo keliu. Aš džiaugiuosi, būdamas privilegijuotoje padėtyje, kadangi esu psichologijos daktaras ir edukologijos habilituotas daktaras, vadinasi, mane priima kaip savą ir ten ir ten. Ir man nereikia įrodinėti savo kredencialų, kad aš čia kažką irgi išmanau. Turiu formalius dokumentus, kurie tai įrodo. Jeigu jau taip kalbėti ranką prie širdies pridėjus, tai be abejo, jeigu tu jau ilgą laiką nepraktikuoji šitos srities, pavyzdžiui, aš dabar nedrįščiau jau imtis psichologinio konsultavimo, tiek metų nuo to atitolęs. Taip kad jeigu kalbėti apie praktinę veiklą, tai turbūt aš jau pasidrovėčiau brautis į praktinių psichologų daržą. Bet teorinėje srityje aš jaučiuosi ramiai ir jaučiuosi savas tarp savų. Taip kad šia prasme man pasisekė. Sunku ką nors tokio palinkėti žmonėms, kurie ir taip daug ką turi. Jie turi aukštą statusą visuomenėje, edukologai, manau, šiek tiek gali ir tam ir pavydėti. Jie studijuoja labai įdomus mokslus. Net ir tie mano kolegos, kurie baigia paskui nutolo nuo psichologijos, jie visi kaip vienas pripažįsta, kad studijuoti buvo ne tik įdomu, bet ir tos žinios tikrai praverčia jų darbe nepriklausomai nuo to, kokią sritį jie jau dabar yra pasirinkę. Taigi, jie turi tikrai kuo didžiuotis ir kuo pasiremti. Galbūt palinkėčiau tokio tvirtesnio, drąsesnio balso viešojoje erdvėje, kadangi jeigu to tvirto balso mes girdime per mažai, tai kaip žinote, tuščia vieta ilgai nesilaiko. Tada tą vietą užima, na, pseudosielų žinovai,
kurie kalba drąsiau, ryštingiau, kategoriškiau, o psichologai, jie vis tik tai yra, na, ganėtinai santūrų savo sprendimuose. Tai va, tai aš matyčiau šokį tokį poreikį drąsesnio, ryštingesnio balso, tvirčiau laikyti savo vietą visuomenėje, pasiremiant aukštų savo statusų ir aukštų įsilavinimo lygių. Na ir manau, kad didelės reklamos šitom studijom nereikia. Visada buvo ir yra norinčių studijuoti psichologiją. Belieka padaryti viską, kad į šitas studijas ateitų ir toliau patys geriausi ir patys talentingiausi.